Ukraina – didžiausia Europos valstybė, išsidėsčiusi rytų Europoje. Pietuose ribojasi su Juodąja jūra, rytuose su Rusija, šiaurėje – Baltarusija, vakaruose – Vengrija, Lenkija ir Slovakija, o pietvakariuose – Rumunija ir Moldova. Valstybės modernioji istorija prasidėjo 9 amžiuje, Ukrainai tapus senovės rytų slavų civilizacijos centru. Ši šalis, žinoma kaip Kijevo Rusia, tapo didžiausia ir galingiausia Europoje, tačiau 12 amžiuje iširo. Iškilus LDK iki Liublino unijos buvo jos dalimi, o 19 amžiuje didžioji teritorijos dalis buvo įjungta į Rusijos imperijos sudėtį, mažesnioji prijungta prie Austrijos-Vengrijos. Po chaotiško periodo, pilno nepertraukiamų kovų ir keleto nepasisekusių bandymų paskelbti nepriklausomybę, Ukraina 1922 metais tapo viena pirmųjų SSRS respublikų. Ukrainos SSR teritorija buvo praplėsta į vakarus per antrąjį pasaulinį karą ir 1954 metais prijungus Krymą. 1945 metais Ukrainos SSR tapo viena pirmųjų jungtinių tautų narių. Pasibaigus šiam periodui, Ukrainos ekonomika ėmė staigiai augti, kasmet realiajam BVP padidėjant iki 8%. Ukraina yra unitarinė valstybė, suskirstyta į 24 sritis, vieną autonominę respubliką ir 9 ypatingąjį statusą turinčius miestus. Sostinė Kijevą ir Sevastopolį. Ukraina yra respublika su pusiau prezidentinė sistema, turinti atskiras leidžiamąją, vykdomąją ir teisminę valdžias. Iš šalyje gyvenančių 47 milijonų asmenų, 78% yra etniniai ukrainiečiai, didžiausias tautines mažumas sudaro rusai, baltarusiai ir rumunai. Ukrainiečių kalba yra vienintelė valstybinė kalba, nors šalyje plačiai naudojama ir rusų kalba, kurią moka dauguma ukrainiečių. Dominuojanti religija yra stačiatikybė, kuri stipriai paveikė Ukrainos architektūrą, literatūrą ir muziką. Pavadinimas. Ukrainos teritorija sudarė piečiausią istorinės Rusijos dalį, todėl šis kraštas jų vakarinių kaimynų Lenkų bei Baltų buvo įvardyjamas apibendrintai kaip Rusia arba atskirų regionų pavadinimais. Pirmą kartą Ukrainos pavadinimas aptinkamas 1187 metais Hipatijaus metraštyje, kur juo įvardyjamo žemės piečiau Kijevo, kurios tarnavo kaip piečiausia Rusijos buferinė zona ir atskyrė nuo didžiosios dykros pietuose. 17 amžiaus viduryje susikūrus pirmajai etninių ukrainiečių valstybei – etmonatui, kurios pradžia ir buvo Zaporožėje, Ukrainos termino apibrėžtis išsiplėtė. Ir šis terminas pradėtas naudoti visoms etmonato kontroliuojamoms žemėms dabartinėje vidurio Ukrainoje abipus Dniepro upės. Taip šis kraštas buvo vadinamas lotynų, lenkų ir osmanų kalbomis per 17 ir 19 amžius. Tuo tarpu etmonata valdžiusioje Rusijoje taip pačiai teritorijai buvo naudojamas mažosios Rusijos pavadinimas. Jis priešpriešintas didžiajai Rusijai, tai yra Rusijai. Per 19 amžių tiek Ukraina, tiek mažoji Rusia buvo alternatyvūs pavadinimai skirti taip pačiai teritorijai įvardinti, o jos gyventojai atitinkamai buvo vadinami ukrainiečiais arba mažarusiais. Tačiau 19 amžiaus antroje pusėje kilusio tautinio sąjūdžio metu vis labiau įsitvirtino terminas Ukraina ir ukrainiečiai. Po 1918 metų Ukrainos teritorijoje ar ukrainiečių sukurtos valstybės jau buvo vadinamos Ukraina. Istorija. Žmonių gyvenimo dabartinės Ukrainos teritorijoje pėdsakai atsekami nuo ankstyvos priešistorės. Antikos laikais dabartinėje Ukrainos teritorijoje gyveno iranėnų kilmės klajoklių gentys – skitai. Skitijos karalystė egzistavo tarp 7 ir 200 metų prieš mūsų erą. 7 amžiuje chazarai įkūrė savo valstybę, kuri apėmė teritorijas nuo Kaspijos jūros iki Kaukazo bei dabartinę rytų Ukrainą ir Krymą.
9 amžiuje dabartinės Ukrainos teritorijoje susiformavo pirmoji rytų slavų valstybė – Kijevo Rusia, kurios sostinė buvo Kijevas kaip ir dabartinės Ukrainos. Manoma, kad Kijevo Rusia įkūrė skandinavų gentys – varegai gyvenę dabartinėje Švedijoje. 988 metais Kijevo kunigaikštis Vladimiras Didysis priėmė iš Bizantijos krikštą. Kijevo Rusia klestėjo 10-11 amžiuje, vėliau šią valstybę susilpnino tarpusavio kovos bei totorių invazija. 13 amžiuje rytinė Ukrainos dalis pateko totorių priklausomybėn, o valstybingumo centras persikėlė į vakarus, kur susiformavo Haličio Voluinės kunigaikštystė. 14 amžiuje rytinė Galicija atiteko Lenkijai, o likusi dalis Lietuvos didžiajai kunigaikštystei. O prieš pat Liublino uniją 1569 metais prie Lenkijos prijungta ir likusi Ukrainos teritorija, atplėšus ją nuo Lietuvos. 1596 metais popiežiaus pastangomis buvo sudaryta Bresto unija, po kurios atsirado Ukrainos unitų bažnyčia. Religiniai ir etniniai nesutarimai 17 amžiuje privedė prie keleto kazokų sukilimų, kurių svarbiausia jam vadovavo Bogdanas Chmelnickis. Taip vidurio Ukrainoje susikūrė pirmoji ukrainiečių valstybė Etmonatas. Siekdama nepriklausomybės nuo Lenkijos, ji suartėjo su Rusijos imperija, kas galiausiai baigėsi kairekrantė su Ukrainos prijungimu prie Rusijos pagal prieštaringai vertinamą Perejaslavo sutartį. Dešinekrantė Ukraina nusiaubė Osmanų imperiją ir galiausiai ji sugrįžo Lenkijai. 18 amžiaus pabaigoje, per abiejų tautų respublikos padalijimus Kijevas, Podolė ir Voluinė atiteko Rusijai, kuri nepripažino ukrainiečių savitumo ir vykdė rusifikacijos politiką. Austrijai atitekusioje Galicijoje, priešingai, buvo leidžiama vystyti ukrainiečių kultūrą. Tačiau ukrainiečių tarpe ėmė kilti tautinis sąjūdis ir noras turėti savo kultūrinę bei tautinę autonomiją, o galiausiai – valstybę. Besibaigiant pirmajam pasauliniam karui 1917 m. spalio 17 dieną Kijeve sukurta Centrinė Rada. 1917 m. birželio 28 paskelbta autonomija nuo Rusijos. 1917 m. Liepos 16 dieną Centrinė Rada paskelbė save aukščiausią vykdomąją valdžią. Trumpam Ukraina buvo nepriklausoma, tačiau po Lenkijos Ukrainos karo rytinė Galicija ir Voluinė atiteko Lenkijai, Užkarpatė, Čekoslovakijai, Besarabija ir Bukovina, Rumunijai. O likusioji Ukrainos dalis pateko į bolševikų rankas, suformuotą Ukrainos SSR. 1932-aisiais 1933 metais per Stalino suorganizuotą badmetį mirė nuo 4 iki 10 milijonų ukrainiečių arba 19% visų tuometinių Ukrainos gyventojų. Po to sekė Ukrainos inteligentijos valymai. Antrojo pasaulinio karo pradžioje 1939 metais Sovietų Sąjunga užpuolė Lenkiją ir vakarų Ukrainą prijungė prie Ukrainos SSR. 1941 metais vokiečių ir jų sąjungininkų kariuomenė sutriuškino Raudonąją armiją. Kijevas buvo apsuptas ir dėl įnirtingo Raudonosios armijos bei gyventojų priešinimosi vokiečiams vėliau sovietų buvo paskelbtas miestu didvyriu. Į nelaisvę buvo paimta daugiau nei 660 tūkstančių sovietų karių. Iš pradžių vokiečiai gyventojų buvo sutikti kaip išvaduotojai dėl Stalino anksčiau vykdytų represijų prieš valstiečius. Vokiečiai įsteigė Ukrainos generalinį komisariatą ir civilinę valdžią. Tačiau vėliau naciai pradėjo įgyvendinti genocidinį režimą, kurio metu buvo žudomi ir tremiami žydai bei civiliai ukrainiečiai, deginami ištisi kaimai. Antrojo pasaulinio karo metu per vokiečių okupaciją Ukrainoje žuvo apie 7 milijonus civilių, įskaitant apie 500 000 žydų. Be to, iš maždaug 11 milijonų sovietų karių, žuvusių per karą su naciais, apie 1/4 sudarė ukrainiečiai. Po antrojo pasaulinio karo prie Ukrainos buvo prijungtos teritorijos vakaruose ir Ukraina apėmė praktiškai visas ukrainiečių gyvenamas teritorijas.
1954 metais Rusijos TFSR Ukrainai perdavė Krymą, kuris neturėjo tiesioginės sienos su Rusija. Tai buvo Nikitos Chruščiovo sprendimas, motivuotas 300 metų Perejaslavlio sutarties paminėjimo proga, nes ši sutartis sovietų istorikų buvo laikoma dviejų broliškų tautų susivienijimu. 1991 metais po Sovietų Sąjungos žlugimo Ukraina tapo nepriklausoma ir buvo viena iš nepriklausomų valstybių sandraugos įkūrėjų. Tačiau neratifikavus organizacijos įstatų, teisiškai sandraugai nepriklauso. Paveldėtų sovietų branduolinių ginklų Ukrainoje buvo atsisakyta prisijungiant prie branduolinio ginklo neplatinimo sutarties. 2004 metais po vadinamosios oranžinės revoliucijos prezidentu tapo Viktoras Juščenka. Juščenkos vadovavimas sutapo su šalį purtančių politinių ir ekonominių krizių eile. 2010 metais prezidento rinkimuose nugalėjo Viktoras Janukovyčius, Juščenka liko penktas. 2013 metų lapkričio mėnesį prasidėjo Euromaidano protestai. Kai prezidentas Viktoras Janukovyčius atsisakė pasirašyti asociacijos sutartį su Europos Sąjunga ir pasirinko stiprinti santykius su Rusija. Dalis ukrainiečių išėjo į gatves pareikšti paramą dėl stipresnių santykių su Europa. Vėliau Euromaidanas tapo protestų ir pilietinių neramumų, kurių metu pradėta reikalauti prezidento Janukovyčiaus ir jo vyriausybės atsistatydinimo banga. 2014 metų sausio 16 dieną smurtas pradėjo dar labiau plisti, kai vyriausybė patvirtino antimitinginius įstatymus. Vasario 18-20 dienomis antivyriausybiniai demonstrantai Kijevo centre užėmė administracinius pastatus, įskaitant Teisingumo ministeriją. Po šių įvykių 98 žmonės žuvo, apie 15 tūkstančių sužeista ir apie 100 dingo be žinios. Po kruvinų protestų 2014 metų vasario 22 dieną parlamento nariai paskelbė, kad prezidentas negali atlikti savo pareigų ir naudodamiesi konstitucinėmis galiomis. Paskelbė prezidento rinkimų datą – gegužės 25 dieną. Rinkimus pirmame ture triuškinamai laimėjo Petro Porošenka, kuris priklauso proeuropietiškų jėgų stovyklai. Antroje vietoje liko Julija Timošenko. Po išrinkimo Porošenka paskelbė, kad jo svarbiausi prioritetai – sustabdyti pilietinius neramumus rytų Ukrainoje ir sureguliuoti santykius su Rusija. 2014 metų vasario mėnesį žlugus Janukovyčiaus vyriausybei ir įvykus revoliucijai Kryme, kuriame gyvena daug rusakalbių, prasidėjo krizė. 2014 metų vasario 28 dieną ginkluoti Rusijos kareivės skiriamųjų ženklų įsiveržė į Krymą. 2014 metų kovo 6 dieną Krymo parlamentas balsavo už tai, kad pusiasalis būtų prisijungtas prie Rusijos kaip federacinis subjektas ir kad būtų surengtas referendumas šiuo klausimu. Nesant jokių užsienio stebėtojų, referendumas susilaukė tarptautinio priešiškumo. 2014 metų kovo 18 dieną Rusija ir Krymas pasirašė sutartį, kuria oficialiai buvo patvirtinta aneksija. Šiuos veiksmus pasmerkė Jungtinių tautų generalinė asamblėja. Tuo metu rytų ir pietų Ukrainoje prasidėjo neramumai. Donecko ir Luhansko regionuose ginkluoti asmenys užėmė administracinius pastatus. Ten jie paskelbė Donecko ir Luhansko liaudies respublikas. 2022 metų vasario 24 dienos ankstyvą rytą pasirodžiusiame įraše Rusijos prezidentas Vladimiras Putinas paskelbė, kad jo šalis esą neturi kitos išeities. Tik pradėti karinę invaziją prieš Ukrainą. Tuo pat metu buvo suduoti kariniai smūgiai įvairiems Ukrainos kariniams objektams, Rusijos karinės pajėgos įžengė į šalies teritoriją. Politinė sistema. Valdymo forma. Pusų prezidentinė respublika. Šalies valdovas yra prezidentas. Jis renkamas visuotiniu balsavimu 5 metams. Prezidento mandatas gali būti vieną kartą atnaujintas. Prezidentas skiria premjerą, kurį tvirtina parlamentas.
prezidentas kartu su ministru pirmininku formuoja ministrų kabinetą, taip pat visų centrinių agentūrų ir regioninių bei sričių administracijų vadovus. Įstatymų leidžiamoji valdžia yra vienų rūmų parlamentas, vadinamas aukščiausiaja rada. 449 parlamento nariai renkami visuotiniuose rinkimuose 5 metams remiantis proporcinę rinkimų sistemą. Geografija. Didžioji Ukrainos dalis įsidėsčiusi rytų Europos lygumoje. Didžiausi šalies kalnai yra Karpatų kalnai šalies vakaruose, kurių aukščiausias taškas yra Hoverlos kalnas, bei kalnai Krymo pusėsalio pietuose. Ukrainos kraštovaizdį daugiausia sudaro derlingos lygumos arba stepės ir plynaukštės, vagojamos didelių upių – Dniepro, Doneco, Dniestro ir pietinio Bugo, kurios teka į Juodąją ir Azovo jūras. Pietvakarinė Dunojaus delta sudaro sieną su Rumunija. Klimatas. Klimatas vidutinių platumų – kontinentinis. Tik Krymo pietuose pastebimi subtropinio klimato požymiai. Vidutinė sausio temperatūra nuo minus 8 laipsnių šalies šiaurės rytuose iki 4 laipsnių šilumos prie Krymo pietinių krantų – Liepos – nuo 24 iki 28 laipsnių. Žemės ūkis. Beveik 3/4 Ukrainos užima stepės, derlingos lygumos. Juose daugiausia auginami javai, čia prikuliama milijonai tonų kviečių, kukurūzų, miežių, avižų, rugių ir grikių. Ukrainiečiai kepa įvairaus rupumo ir visokios formos duoną. Gamtos turtai. Apskaičiuota, jog 5% pasaulio mineralų išteklių stūkso Ukrainoje. Ši šalis turi didžiausius mangano ir titano klodus, o pagal geležies rūdos išteklių sužima 3 vietą pasaulyje. Donbase iškasama 90% Ukrainos akmens anglių. Pramoninės sritis. Rytų Ukrainoje gausu geležies rūdos, akmens anglies, dujų, naftos. Todėl Ukraina tapo vienu didžiausių plieno gamintojų pasaulyje. Plieno aukštakrosnės ir geležies liejyklos – neatskiriama šalies kraštovaizdžio dalis. Ukrainoje gaminama kalnakasybos ir transporto mašinos, sunkvežimiai, automobiliai, lokomotyvai, laivai bei turbinos. Kalba. Vienintelė valstybinė kalba Ukrainoje yra ukrainiečių kalba. Ją kaip gimtąją vartoja daugiau nei 3/4 šalies gyventojų. Antra pagal paplitimą šalyje kalba – rusų. Ją kaip gimtąją vartoja didžioji dalis Krymo autonominės respublikos, Luhansko ir Donecko regionų gyventojų. Statistiniais duomenimis sovietmečių ukrainiečių kalba šalyje sparčiai nyko, tačiau nuo 1985 metų ėmė pastebimai atsigauti ir populiarėti tarp jaunimo. Nuo nepriklausomybės atgavimo šalies valdžia vykdo ukrainizacijos politiką, skatindama platesnį valstybinės kalbos vartojimą oficialiojoje erdvėje, švietimo įstaigose regionų, kur kalba mažiau paplitusi. Kultūra. Šiuolaikinės ukrainiečių kultūros šaknys siekia Kijevo Rusios laikus. Būtent laikymasis tradicijų išgelbėjo tautą nuo lenkėjimo bei vėliau nuo rusinimo. Jei patiko vaizdo įrašas, būtinai paspauskite patinka, rašykite komentarą arba užsiprenumeruokite kanalą Zuikio TV.